komandai X. Prikepiau blinukų, esim valgyti. Ir teks jau čekautintis iš čianais. Ir grįžti į mūsų dulkėtą kelią. Hello girls and guys, my name is Darko and you must subscribe this channel. Thank you. Don't force me out of bed in your society. Don't... Caro vėliava. Jo, šiaip ką pastebėjom. Tai pravažiavę didžiąją dalį Kosovo, kad šiaip nemažai Vokietija ir Šveicarija investuoja. Tai vienas pastatas sponsoriuojamas vokiečių, šiaip parduotuvių, ten iš vakar vlogo gal matėt, ar užvakar Germany Doors, Swiss Dentist, and so on, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai panašu, kad jie patys kosoviečiai vertina šveicarų ir vokiečių kokybę ir čianais daug ką to šalis ir investuoja čianais. Pristato ir savo pastatus, tai nemažą sponsoriavimą gauno. Yra žuvičių numerė. Žuvičių. Tai dabar atvykom iki urvo. Cave. Kuris vadinasi, negaliu pasakyti, nes telefoną palikau mašiną. Marble. Marble? Tai marmuro. Jo, kaip marmuro. Panašiai kaip ir Čiliai buvo, kur plaukiau su baidare. Toksai pakeliui. Urviukas, pasižiūrėsim kaip ten kas, atsigaivinsim. Anksčiau mes, kai prieš kelionę atsisėdom, pradėjom dėliotis visą maršrutą, lankytinas vietas, pradėjau rinkti urvus, rytis su Ignu, ką čia tie urvai, kiek čia jų užtenka. Bet dabar hebrai vertina, kad urvose žiauriai galima gerai atsigaivinti, nes tenai šalta. Žinai, jis dažniausiai karšta, tai... Dabar suprato, kad gal ir gerai, kad tų urvų daugiau pasirankė man žemėlapio, kad turėtume pasirinkimą, į kurį užsukti. Panašu, kad čionais yra įėjimas. Čia bilietukai. Čia euro. Čia visur 2 eurai. We are going to be 4 guys. Okay. Yeah. So laukiam jų. What is the length or deep of the cave? Its length is around 500 meters. 500 meters. Nice. Mm-hmm. Okay. Jau ryšio nėra. Jau bėda. Lietuvainija. Lietuva. Lietuva. Gerai, kad negrimas. Mato. Aš pafilmuosiu. Šiaip šviesos tai pilnai užtenka. Kur Kosovas tai leidžia fotkinti. And this is natural? Natural. Tai va, marmuro urvas, kuris yra apie 500 metrų ilgio ir kiek datuojamas? 80 milijonų, ne? 18 milijonų metų. Šitam urvui. Panašiai kaip Renaldo barzdai. Panašiai kaip maistai. O. Žuvytėm irgi 18 milijonų metų. Žiūrėk, kiek tentukų. Spėjimai. Yeah, I big the marmor case. I turn it around
normalis jis lempo, kad jau nebuvo vienosas man. Taip pat jau nebuvo aukštusis. Aišku, čia taip labai turistiškai padaryta, nes visos grindys iš lietos. Išgydo toje toksai. Ne, bet čia visi labai, labai gerai išneka angliškai, o atgydas atrodo gan neaiškai. Nebūna turistų čia, matai. Turistų po 3 metų. Dingo mūsų gydas. Pamatė gydus. Lemba. Šiaip urvas tikrai fainas, toks įdomus. Bet gydas toksai labai, labai miksuotai išneka pusiau savo kalbą, pusiau anglų. Ir labai iš padriukos mintis. Nu, bet iš kitos pusės. Ok. Bet kažkas. Gal kas nelabai faina, kad visur steiškiai išlieta grindiniai, ne kaip buvo namorių, taip labiau autentikos, kad padarytos su kopėtėlėm ir panašiai. Čia kad... pritimas tai prasas. Labai jakina. Pavyzdžiui, kai kurminu buvau nuėdavo, tai gerai šitą padarytas atsok į sieną, žinai. Jo, jo, čia tavo veidą padarytas. Jo, čia jis pasirodo. Wow. Mums fotosintezė. Miškai kaip biologijos. Wow. Čia jau su krūminas. Samonėlės auga. Samonėlės. Jeigi 18 milijonų. Only picture. Only picture to the mother. Aha. Man geriausiai, kai pavyzdžiui sakė, negalima filmuoti ir fotkinti, o ir pats rodo visur, ką filmuo. Sakė only. Taip, o tik tai nuotraukos. Dar kėjom į priekį, sako... Tai geresnė negu Lietuvos stadionas. Viskas. Iš urvo išėjom. Buvo visai fainai. Dauriukai žmogui, prižvengiam iš gyto. Bet, nu ką. Pasituristavom, o dabar lekiam pro vieną iš nacionalinių parkų. Ir dar vieną lankytiną miestą. Tai bus paskutiniai taškai pas mūsų Kosove. Renaldas šneka kažką istoriją, trumpo stotelę. Miestas vadinasi Krojet, atrodo. Čia net ne miestas su kaimelis, ne, Prievala. Prievala kaimelis, miestelis su kažkaip nemažai žmonių. Piknikauja, atostogauja. Na, šiandien yra pirmadienis, net neįsivaizduoju. Bet jau temperatūra krenta. Laukiam kolegų ir toliau tęsim mūsų žygdarbį. Nes čia vienas iš tų kelių, kur norisi pravažiuoti, bet jeigu žymint
taip tiesiogiai taškus, tai šitą kelią aplenkė, todėl specialiai čia nais atvažiavom. Va, mes čia nais esam, prie Valio miestelį. Čia yra trailas 4,5 valandos, bet... Mes einam? Nežinau, mori 4 valandos? Einam. Varom? Be kokią vietą. Va. Aš siūlau veikti, niekur mes neinam. Čia mėgojas. Kažkur čia galime. Bet reilas iki čia, o viršūnė čia nais. Tai čia yra 2-1, o čia 2-6. Tai apie 500 metrų dar čia nais sukilimas. Neaišku, kaip tenais žinai ta kondicija visa. Bet manau užlipama. Tai va, yra meškučių biški. O visas, jo, visas distancija 8-6 kilo. 4 valandėlės. Tipo... Iš viso sukylis 700 metrų. Nuo čia iki čia. O. Tai gal einam, mes niekur. Kiek dabar valandų turim? Pusė keturių. Tai čia grįšim naktį. Jo. Nesamen, čia reikia eiti jau maks 12, reikia išeiti. Iškinks vėloką eiti. Nes aš tai norėčiau, jeigu eiti iki viršūnės, o ne iki čia. Tai dar reikia užmesti valandėlę. Manau daugiau, nes ten didesnis elevationas gaunasi. Jo, prisideda su tik 300 metrų per trumpą distanciją. Čia per vieną atgal 4,5 valandos. Manau, jo. Nors ne, žinok, seni. Blemba, dabar galvoju. Čia į vieną pusę gali būti. Na, aš abejoju, kad žinai, vieną, kad 9 km eisi, neskaičiuoju, daugmaž 4 km, 3 km į valandą. Tai kažkas tokio ir atitinka. Nu gal. Čia gaunasi toks kaip... Ratas. O tai gal kažkur čia aplink... Bazuotis? Nu. Ar dar kažkur eisim geras vietas kažkoje? Ne, dabar turim tą lankytiną miestelį, kur pasižymės. Bet jau miestas buvom, būtų įdomu, čia praeit. O čia galim grįžti. Paskui. Ir to vieta ratą. Čia gal net ne vieta ratą, čia gal šiaip kopimą, nulipimą, žinai, kalnus. Žiūrėk, yra ir vieferatą šitą. Ooo. Ne, nematau. Bet nematau, aš šiandien žinėjau apie vieferatą. Gal tiek turiu. Toliau gal kažkur. Štai visai ir prasidina, eidžiu. Tai va, tokios naujienos. Visgi kompanija nori kopti fainai. Rytoj kopsim į štai va šitą gražuolį. 2,6 aukštis. Tai dabar lekim iki miestelio Prizen. Pritzken. Pamiršau. Prizren. Ten pasižiūrėsi, pasifilmuosi, nes skaitosi vienas toksai gražiausių miestelių čionais Kosove. Ir tada pasieškosim kempingo. O rytoj ryte atvarom čionais ir pradedam kopimą. Tai bus įdomu. Yra meškų, yra galimybė sutikti meškų. Ir šiaip tokių visokiausių ten soliukų padaryta, tai taip gan interaktyviai. Bet mes eisim iki pat viršūnės, kas ten finalė gali būti biški stačiau, bet manau tikrai įveikiama. Nebus stačiau negu kalbų kaugnikalnis. Tai ką kompaniją pastumsim iš galo. Na štai, atvykome į Prizreną.
kaip ir sakiau, vienas gražiausių skaitomų miestų Kosove. Ir šitas tiltas yra jų perlas, galima ir taip sakyti. Akmeninis, arkinis, su gražia panorama. Tiltas buvo pastatytas jau 15 amžiuje, tai va. Šitam tilteliu jau 6 amžiai ir dar vis stovi. Eiksim turbūt apsidaryti, apsižiūrėti, kai aš dar šiandien gero, užkasti. Tenais matau truputį daugiau judesio. Esu kompanija, pavėsiai ir sisi nuo saulės. Šiandien kažkaip stipriai kepina, o žmonių nemažai. Paskui reikės daryytis nakvynės vietas. Sukom į pigiausią valgyklą, net nežinom ar pigiausią, bet tiesiog pamatėm valgyklą ir geras kainas. Tai užsakėm kiekvienas kas guliašo, ignelio kažką kito, sriubų, daržovės, gėrimai, bendroj sumoj, 15 eurų su centais. Keturiem žmonėm pavalgyti. Bon apetito. O čia yra tiksliau, plačiau kainos. Patrauk šaukštus su šakutį. Gerai. Guliašiukas 2,5. Ne viską suprantu, bet kainos tikrai nesikandžiai. Jeigu pizza margarita 1,5 euro, tai tikrai nesikandžiai. Kiek smagiau šis kartas? 15 centais. Komanda X. Ilsisi. Čia kai pavalgiam, paklausim dar kur galima pakempinti, tai nurodė tokią vietikę prie šitos upės, kaip ir suprantu. Upė netrodo pati švariausia, nu, bet žiūrėsim. Tai automobilių 5 minutės kelio, bet per toli nenutolti. Ir rytoj kelsime 6. Sustvarkom, pavalgom. Prieš haiką reikia užsistiprinti ir kopti. Tai šiandien reikia užsikrėpti produktų. Einam, gal dar porą fotkių pasidarysim ant tilto akmeninio. Užsukom į automobilio dalių parduotuvę, visko šiandien yra. Varikliai, adapteriai, jungikliai, lempos, buferiai, magai, LCD, viskas. Net stabdžių kaladėlės yra, arba subai. Bet hebrai tai kaip ir tik šito apšvietimo reikėtų sustarkyti, nes pas jos tik vieną lempą dega. Tai nebent kažką iš lempučių jiems pasižiūrėti reikėtų. Raudona jūgo. Melina jūgo, mūsų jūgo, kaip ir viskas ok, nelabai kažką reikia keisti. Trečiam, Ignės Vytis, Saulimas ir Renaldas. Nu? Draugystė. Kosovo. Nebūna tokia patikti kaip Kosovo.
susiradom štai va tokią vietą. Tiksliau, mes su Ryčiu susiradom. Nežinau, ar likusi komandos dalį patiks. Interneto beveik nėra. Vanduo toksai mutnokas upės. Bus įdomu. Apipirkot normaliai? Nu jo, kad nereikėtų kiekvieną dieną, žinai, varyti. Dviem dienom. Dviem dienom, no. Paimėm, žinai, rytojai vis tiek. Peilį paimėm, paimėm šaukštą, šakutę, paimėm vodą didesnį. Pagaliau. Ne paskutinė kelionės diena, žinai. No, jau maniau bus paskutinė kelionės diena. Tai va, pakuokis, kurkis, aš čia nusimečiau. A, tu išnešiai palapinį? Super, dėkui. Čia dar biški žmonių yra, bet manau dar valandėlė dvirdings. Ok. Tu ką, patauk, arti miesto viską? Jo, 3 minutės. Ciklop. Šiandien vakarienė taip lengvai. Grįžtam prie tradicijų. Tunas, mažiuko. Mažytė skardinytė, bet su tomatais, tai bus skanu. Jogurtukas ir 7 Days Max. Šiek tiek 8 gramų, bet yra kažkoks Double Max ar Super Max. Tai ten 110 gramų. Na viskas, taip lengvai. Lysim į namus. Mieliausius pačius. Krioklys upė šniokščia. Vienvabaliai skraida, žypsi. Vakaras neblogas, turim čia tokį parkelį apšviestą pusiau. Neaišku, kiek ateis žmonių, neteis. Bet ciklop apšviesmos. Krasimat. Komanda ruošiasi psichologiškai prieš kopimą. Norėjau sakyti ugnikalnio. Ne ugnikalnio. Į kalną, bet nėra toks jau žemas, 2 km 600 metrų, tai neblogai. Žiūrėsit kaip seksis, rašo 8 valandas, ne, 8 km, nu tai suvaikščiasim. Svarbu, kad oras būtų toks geresnis, kad ne kaip šiandien, nes viršūnėse matėsi debesis, o kai debesis, tai nesimato užlipus jokio vaizdo aplinkui, tai toksai gaunasi beprasmis kopimas. Tai tikėkime, bus neblogas oras, čia interneto nėra, tai negalim pasitikrinti orų. Nu, bet čia Balkanai, tai pasitikėkime Balkanais ir jų gerais orais. Tai užkasim, eisim dar pamontuoti, ilsėtis ir sutiksime rytoj kelyje į papėdę, ant papėdės kažkur. Peace out.